klausdavo, sako, va tu turi servizą, kuriam reikia remontuotas Teslas. Tai ką ten remontuoti, jeigu ten nieks negenda? Taip, jos tuo metu negeda. Tai buvo nupirka mašina iš Amerikos, jinai netitink mūsų Europos regionų, ją reikia suprogramuoti į mūsų tinkamą regioną, tai šviesas, navigacija, internet, žodžiu, viskas, kas veiktų čia mūsų žemynė iš Amerikos. Po to sutvarkyti, kas atsitika per tą įvykį, kur Amerikoje sudužo, nes blekas tai padarė visi, bet ten laidai, fiškutės, davikliai, radarai, kameras, viską tą reikia, padaryk, ką veiktų. Padarėjai ir praktiškai rankom pasispaudė su žmogum ir viso gero. Ir mes praktiškai nesimatysim kokius 3, 4, 5 metus. Tai buvo su Tesla realiai 15 metais. Tai, 15, 16, 17, 18, 19. Kas atsitika toliau? Jie nuėjo komercijas. Jie realiai nuėjo po 15 metų, realiai nuo 16 4 mėnesį. Jie nuėjo į komerciją. Jie sukūrė faceliftą, padarė pigią bazę, pradėjo naudoti pigius laidus, plonus, atleido pirmąjį gerą inžinierių, kuris sukūrė tą Tesla, kuris atsinešė tą visą idėją, technologijas į Tesla, jį atleido. Tada atsirado daug naujų studentų, kurie pradėjo realiai tą mašiną konstruoti kaip papuolį. Aš kaip suprantu, jie atėjo nauja karta jaunų, išreiškė savo mintis, kažkiek jas realizavo, aišku, įnešė daug ir visokių problemų, kurių net tiesiog praktiškai nežino. Jie gal išėjo lauką, tie nauji ir tas tęsės realiai po šią dieną. Nes programinį daly pas Tesla yra taip. Gavai naują atnaujinimą ir nežinai, kad ten gausi gerą. Dažniausiai gauni blogą. Gauni blogą kažkokį bugą, pradėjo raštą eiti, kad čia yra blogai, jie pataisė, bet pataisydami tą seną problemą įnešė kažkokią naują problemą. Ir tai jau tęsės metais realiai nuo 18 metų kalėdų. Tai pasijauti tiesiog tose mašinose problemų. Iki tol problemų tokių nebuvo. Ir kas, pavyzdžiui, važinėja su senom versijom, programinėm versijom, tie žmonės net ekraną neperkrauna po 2 metus. Tiesiog nereikia jo perkrauti. A nauji ekranai, tai kokią nors nesąmonę ten pastebėjai, 2 ratukai perkrovė ekraną, nes čia kažkas ne taip. Perkrovė, vėl viskas kaip ir gerai, iki kažkokio momento. Nes per tos atnaujinimus, ten buvo čia ir varikliai sproginėja, inverteriai, taip visokių niuansų. Šių metų buvo, nuo praeitų metų kalėdų, tokį labai gerą įnešė Tesla. Tokią problemą. Sugadino visiems šviesas priekinės. Servizai puolė keisti garantinį mašinam lempas priekinės, nes visas lempas pakilo į viršų, jų pareguliuoti nebėjo, o jos reguliuojas per meniu. Pasirodo programinis bugs. Kai pakeitė iš virš 100 lempų servizą Osle, tada gavo raštą, kad nekeiskit lempų, su atnaujinimu ta problema įsispręs. Tai gerai, kurios tos mašinos yra ten kokias nors garantinis, o tos negarantinis, ką reiškia, tai žmonės savo pinigais viską tvarkės. Tai va tokias problemas kaip ir prasidėjo, kaip aš sakau, nuo 18 metų realiai. O dabar atsitiko taip, kad jau tos senas mašinos, kurios buvo pagamintos 12, 13, 14, 15, jos pasena, jos pradėjo tiesiog natūraliai gesti. Tai laidų korozija, fiškių korozija, sudilusios detalės, supūvusios detalės, pridariusios visokios žalos. Va tos problemas prasidėjo. Kad ir tų pačių monitorio atminties klausimai. Jie įvėlė sistemoje, sakykime, programinių klaidų iki tokio lygio, kad atmintis, rašydamasi pas savęs viduje į atmintį logus, atminti užsipilda, trin. Flashas nėra amžinas. Jis turi ten, kaip pavyzdys, 3000 trinimo ciklų. Per 5 metus realiai viso mašinom reikia atmintis pakeisti. Brangu? Atmintis tuo metu buvo, kai viskas čia prasidėjo, jos gal nebuvo brangias, o po to nuo 30 eurų pačią flashą pakilo iki 80 eurų pačios detalės. A jinai yra lituojama, jinai ta prasme ne SD kortelė, kad ištraukia įkišai. Jinai yra lituotai plokštė, BG korpuse, stotis, kurios reikalingas tam darbui atlikti. Tai žmonėms realiai kainavo 580 eurų remontas. Jis vieną rytą atėjo į mašiną, turi juodą ekraną neveikiantį ir su mašina naudotis negal. Jis yra priversti remontuotis, čia kitaip nėra. Gerai, o kaip mašina, tai antraliuką reikia? Jinai mok važiuoti su bloga atmintim, nieko nematant, ir pakrauti galima maksimum 100 km. Tokiam avariniam režime. Teslagi sako, ne mašinų gamintojai yra, sako. Taip. Jie sako, Bemsai, Mersai, jie ten dantis pravalgė ant tų visokių dalykų, žinai. O Tesla sako, jie ką?
Nu, jie tiesiog, net nežinau kaip pavadinti. Aš galiu pasakyti, kaip čia viskas, kaip yra Tesla? man atrodo. Kas yra Tesla? Tesla kaip gimė. Žodžiu, buvo du broliai, kurie sukonstravo powertrainą. Tai vadinama baterija ir variklį. Jį kažkur reikėjo panaudoti. Jie neturėjo pinigų, atsirado Elon Musk. Ir jisai paėmė paėmė Lotuso bazę, Roadsterį, tą pirmą, kuris išleido. Ir tą powertrainą sudėjo į tą mašiną. Ir gavosi elektrinį mašiną. O po to atsirado tokių minčių, kad reikia padaryti ją gerą. Nes tas Roadsteris, pasivažinėti vienam po keliais, tu kiek čia pagazuosi, ir viskas. Reikia kažkokią šeimyninę mašiną, kuri būtų talpi, kuri būtų greita, kuri nuvažiuotų gerą atstumą. Ir dar gražiai. Sąlyginai čia gražiai gal. Ir gavosi esas, kuris realiai nieko rinkoje neturėjo. Lyfukai netoli nuvažiavo. Renukai ir baisės tos formos, sakykime, tuo metu buvo. Priusai irgi. Viskas tai kažkas, kad o Tesla gavos tuo metu tokia, tokia kažkokia. Aš sakau, aš lygiai taip pat ją mačiau. Aš turėjau Leafą ir ieškojau kažko geresnio už Leafą. Beliek Tesla, kokią tu nori, tu žiūrėk, kad 12 metų, aš 60 bateriją, 85 bateriją, ten 75 bateriją, 70 bateriją. Vis tiek jos tokios jau reikia, nes norisi daugiau negu 100 km nuvažiuoti. Ir viskas tai buvo, kaip ir sakiau. Jinai ėjo į priekį realiai iki 15 metų. O po to pasirado trečias modelis mintyse, jis turėjo būti pigus, visiems prieinams, taip ir gavus. Jis yra pigus, visiems prieinams, bet nėra geras. Laikymą klausimą. Čia prasideda problema. O čia prasideda problema žmonėm. Sakykime, jeigu tu nusipirkai Nissan Leafą, kuris yra jau pripažins, turbūt pats pasaulyje negendantis elektromobilis. Jis neturi problemų tokių, kokias turi kitas mašinas. Apie Renault aš iš vis nekalbu ten, Zoja. Nissan Leafui dabar senaciniai sindromai tai baterijos degradacija, jeigu ją naudoji neteisingai. Jeigu naudoji greitosios stotelės ir ciklingai. Krauni važiuoji. Nes Nissan Leaf mintis tai buvo aplamai pagaminti, Nissan užduotis buvo pagaminti elektromobilį Amerikoje, kuris nuvažiuoja iki 50 mylių per dieną. Tai yra žmogui važiuoti iki darbo ir namo. Viskas, daugiau tos užduoties nebėra. Tai jie sukūrė Nissan Leafą ir jis labai pasiteisino. Ir jeigu Nissan Leafą nupirksi šiai dienai ir važiuosi tik į darbą, namuose kraudams per naktį rozetyti, tai jinai labai nuostabi mašina. Už savo pinigus, už savo kokybę, už savo negedimus, sakykime, akumuliatorius. Mano asmeniniai praktikoje 2014 metais ten nusipirkau Leafą, atvažiavom 230 000, 7 metai, baterija nusidegradavo 20%. Bet matė tik tais namų rozetę. Jis nevažiavo nei greitas stotelės niekur. Tai aš skaitau, kad čia yra nuostabi mašina. O greitos stotelės tai čia peilis yra? Peilis Nissan Leaf'ų todėl, kad neturi aušinimo bateriją. Jeigu jie būtų padarę kaip Tesla, aušintus, jinai būtų aktyvus aušinims, su skysčiu, ten bent su oru, tai tos problemos nebūtų ir degradacijų. Bet jeigu tu naudoji kaip taksai, pavyzdžiui, tai yra 2 metai baterijos nėra. Jie tiesiog perkaitinti. Litis degraduoja nuo 60 laipsnių pliusų. O jeigu tu krauni rozetę, jinai nekaistų. Tai tu nuvažiavai į darbą, jinai atvėsa, tu grįžai namo, jinai pravėsa. Naktį, kiek jinai per visoje vietoje užšila, tai yra riba. Tarsi normalu, norma ir viskas. Kaip sakoma, mašina tikrai yra, per 7 metus pakeičiau stabilizatoriaus traukės, priekiniai amortizatoriai, 12 V akumuliatorius, valytų šluotelių kibirą. Tai čia 7 metai. Čia negedimai yra. O jeigu nusipirks trečią modelį, tai praktika labai nekokia. Ten daug problemų. Ten tų Leafų pridėsi ne vieną. Gerai, galim mes dabar pradėti taip, kad šiandien mes esam pas Rytį Jurkauskas. Ir man tai vis dar šiandien skamba įdomiai, ne? Mes esam Tesla servize. Elektromobilis Tesla servize. Nes Rytis nuo 2015 metų dirba išskirtinai tik su Teslom. Ir elektra varomom mašinom. Dar keliais modeliais. Leafai, dar kažkas sakė, ne? Pradžia buvo tokia, aš šiaip remontavau. Pradžia buvo tokia. Šiaip elektronika tai yra visą mano gyvenimą kredo. Tu pagal specialybę esi? Kliaudiškai elektroničiks.
Tai va, taisiau visas mašinas. Tai buvo... Elektroninės dalis. Taip, elektronika. Tai yra tai, kas yra plokštas, smulku ir tai, kas man tiesiog veža. Programinė dalis, elektronika, tai man patinka. Ir 14 metais gavos taip, kad nusipirkau Nissan Leafą. Tai buvo nauja sfera, naujas požiūris į transportą. Tai buvo tiesiog ir įdomu, ir čia kažkas tokia, kur neburs, kur nedūmin. Ir trauk visai gerai. Ir vis tiek jauti, kad tai yra ateitis, ne? Nu jau automobilių pramonė po biškį pradėjo. Tesla, aišku, įnešė čia labai daug triukšmo. Apie Nissan Leafą yra istorija. Jeigu teka kada matyti, buvo keliai mašinos žmonės, jei neklystu, gal 20 metais. Ar gal 12 metais, kažkur. Jie parodė pirmą Nissan Leafą pristatė, jie kažkur ten važiavo. Ir mano mintis buvo tokia. Sakau, praeis kažkiek tų metų, pridaužys, parveš iš Prancūzijos daužtą, šią nusipirksiu, bus labai čia viskas neblogai. Tai iš to nesulaukiu, aš nusipirkau veikiančią. O iš po Leafą gavos Tesla, nes už Leafą kažko geresnį nėra. Ir tada tu Tesla visą išardėjai, pasižiūrėjai. Tai va, su Tesla yra kitokia situacija. Ką tu gali nusipirkti BMW, ką tu gali nusipirkti Mercedesui, Volkswagenui, dokumentacija, diagnostika ir visus kitus dalykus. Teslai tai nieko nebuvo. Man buvo tiesiog asmeniškai šoks, kad aš nusipirkau Teslą ir aš buvau bejėgis, nes nebuvo net schemų, nebuvo jokios dokumentacijos, kad kažką nuo kažko pradėti. Kas čia yra? Diagnostikas nėra. Net kaip jinai daros, neaišku, nes nėra tradicinių OBD jungčių, nėra ten kaip ją pasijungti. Tai yra tiesiog ekrans, kuriame gal kažkas ir yra. Tai reikia lukštenti nuo jos vidurių. Tai va, nusipirkau tokį ekraną. Atskirai. Ir prasidėjo reverse engineering, tai vadinamas nulį. Taip. Iš antros pusės pažinti vidų. Tai buvo nuskaityta atmintis, išsiaiškinta kas viduj, kokią operacinę sistemą, kas parašyta ant ko. Tai realiai užtruko 1,5 metų. Vakarais ant stalo darbai su monitorium ir su ko tas, kas yra viduj. Per tą laiką aš tą mašiną, kurią nupirkau daužtą, tai aš ją taisiau tuo metu, tai gavos toks kaip čia mechanika daros, čia aiškinus kaip čia toliau, nes ją reikėjo suropinti, reikėjo šviesas pasidaryti, reikėjo užsiregistruoti. Buvo tokių dalykų, kurie, man nepatiko pravesti laidus nuo priekio ir paimti posūkis, kad gali miksėtų geltonį. Čia nesprendimai, mano akim žiūrint. Man turbūt taip kaip pagaminta. Jeigu reikia priešūkinę mygtuką, jis turbūt ten, o ne kažkur šalia prilipdyti. Kai visi tai darė. Su mygtukais. Ai, ne čia taip? Taip, tai tiesiog, Gintaras iš Kauno žmogus, kuris darė būtent taip. Tai dėdavo jungtuką prieš ūkinį, pratampi laidus. Ir gero važiavimo. Taip ir opindavo mašinas. Man tas nepatiko. Aš norėjau teisingai padaryti. Tai realiai per 1,5 metų aš išlukštenau tą mašiną, kaip pasakyti, nuo nulio iki tai, sakykime, ką dabar žinau, čia aišku Dievas per metus, bet man tos bazės tai buvo pradžia. Tada pasirašiau diagnostinį prietaisą Teslom. Tai pasaulyje išvydo mano prietaisas dėl to, ką man pačiam jau reikėjo, tai Teslos diagnostika. Neoficiali, tai yra mano kūrinys. Toliau... Tai čia kažkokia programa sukurta tavo yra? Prietaisas programa. Kurį tu pats pasidarėjai? Taip. Jis, kuris įgyja kojas į pasaulį. Kur aš šitą pasidėjau? Taip jau būna. Taip. Nepasiruošęs jisai. Kažkur savo įrankį pasidėjau, tai parodysiu naują gaminį, koks jis yra natūrai naujas. Tai yra prietaisas, su kuriuo galima diagnozuoti mašiną sugedus. Yra parašyta programa. O tai tą programą tu pats rašei? Taip. Čia yra jau gaminys, kuris gimė iš to. Aha. Iš to, kaip sakoma. O kas jį gamina? Suprojektavau aš, o gamykla. Negali sakyti. Ir čia tu prisijungi laidais. Tiesiog yra interfeisas tarp kompiuterio ir mašinos. Čia yra programa. Čia yra mano vardas, pavardė. Aha. Čia būtent yra tas diagnostika. Ar ne? Patentai šiaip neveik. Aš turiu pažįstamų, kurie padarė savo produktus ir turiu užsipatentavę ir jie negin produktą šiai dienai.
Jeigu ES sugeba ją pavogti ir nukopijuoti ir teisių jokių neturi, kad tu gali susikompensuoti. Šitą mano prietaisą yra pavogę kiniečiai. Nulaužė, pavogė, pardaviniai. Aišku, seną versiją, 19 metų. Ir kiek jinai kainuoja? Jinai kainuoja 500 eurų. Pats prietaisas. Pats prietaisas. Su programa. Po to yra, kaip pasakyti, abonementinis mokestis, kad tu tą programą naudoji. Kad gauni atnaujinimus. Supratau, o tus atnaujinimus tu darai, ne? Ja. Okay. Tai čia atgimė tas prietaisas iš to, kad nebuvo su kuo taisyti Teslas tuo metu. Dabar yra atsiradę alternatyvių, yra netgi mano prietaisą nukopijavę kiniečiai 1:1, po to yra nukopijavę visus bendravimo protokolus, ten, kaip prisijungti prie blokų, žodžiu, sudėję į kitus prietaisus, ten tokie kaip launchas yra, ten netgi mano nuotrauka šito stalo yra, su mano rankom ir su mano instrukcijos fragmentais. Čia Jie taip net pavogė iš manęs. O tai kaip jie įsilaužė pas tavęs ar kaip? Jie nusipirka prietaisus iš manęs ir tiesiog nusipirka. nukopijavo. Aš jau kaip pirka žinau, kad tai bus. Tradicinė Nes aš mačiau, kur nukeliavo prietaisai, į kokį adresą. Jeigu normaliai žmogus per kažkokį servizą, garažą, tai tu matai, pristatym adresas yra kažkoks garažas. O ten nuėję į box 1, floor, ten toks, pažiūri Google'ai kažkokią pramonės rajoną, žodžiu, ir... Į Kiniją. Į Kiniją, taip. Kinija tiesiog. Pagal visas gerasias Kinijos tradicijas, ne? Taip. Netgi mano vardą pavardės neištrynė. Programoje kiniškoje nulaužta į mano visi inicialai yra. Tai tau paliko dar kažkokią tai autorystę. Pavadinimą pakeitė. Iš tokiam pavirto ten TSLA, kaip jie ten pavadino. Aišku, tai buvo skaudu, tai buvo tiesiog bet tai neišvengiamai yra. Tu neturi nei svertų, nei kovoti, nei apginti save, ne? Ir šiaip sakau, net Europoje yra, mano drauga produkcija yra nulaužtas Lenkijai. Nulaužė, tiksliau, net distributorius net nenulaužė, jisai pavogė. Jis iš ofiso prisijungė prie serverį atvažiavęs, ten tą istoriją kaip tokią girdėjau, kaip pasakojo savininkas. Tai atvažiavo, žodžiu, į sekretorės darbo vietą, įsikišo flešuką, nusilaužė, žodžiu, įsilaužė į serverį, pavogė visą techninę dokumentaciją, viską, kas buvo reikalinga tam produktui gaminti. Ir viskas, ir pradėjo savo gaminti. Ir jisai nieką nelaimėjo. 2 metus prakariavo teismuose, žodžiu, licencija, sertifikacija nesuveikė. Tai okei. Tai kas tada šiandien yra Tesla? Tesla yra šiai dienai. Galiu pasakyti... Ar savo geriausiam draugui parduotum Tesla? Jeigu jis nusiteikęs, kad turės problemų. Šitai. Yra modelis geras, kuris skaitau, aš pats važiuoju su Tesla, Model S. Turiu įsprendęs tas vaikiškas problemas, kurios jos yra užprogramuotas iš gamyklos. Jas eini spręsti. Galima sutvarkyti. Be gamyklos įsikišimo, tu pats gali jas išspręsti. Taip. Kaip pavyzdys. Model S turi tokias bazinės problemas. Skęst galiniai varikliai, tai yra konstruktyviai blogai suprojektuota drenažas. Jeigu pabira saliniks... Nuo kondensato? Ne, saliniks, kuris viduje yra aušinamas glikolių. Ir jeigu sudila saliniks arba, sakykime, atsitika kažką, visas skystis subėgia variklį. Į elektroniką, į apvijas, žodžiu, variklis yra realiai išmetams. Tai tu konstruktyviai pakeiti jo tą mazgą, kaip perprojektuoji, ten kai ką užvirini, kai ką išfrezuoji, žodžiu, įdedi kitokį salniką ir su to gali važiuoti ir gyventi ir nebijosi grįžti, kad tu žinai, kad tu visą laiką grįši, išbėgs skystis lauk, jis išbėgs ant asfaltą, kaip ir visose mašinose, bet tu galėsi parvažiuoti, tau nesugadins variklį. Tai variklis, po to yra rankenėlės tokios, šia Teslos rankenėlė, kuri turbūt daugiausia ažiotažą sudarė Teslos gyvenime, kaip jinai genda. Tai grįžkime vėl prie tų pačių inžinierių. Jeigu namų signalizacijos montuotojai žino, kad, pavyzdžiui, davikliuką reikia dėti prie staktos su laidu, kuris ateina, o magnetuką dėti ant tos vietos, kur yra judanti. Tai Tesla padarė viską atvirkščiai. Rankenėlė yra judanti, tai jungtuk su laidais eina ant judančias detalės, o jinai spaudžiasi į korpusą, kuri yra nejudanti. Padarė atvirkščiai. Jeigu būtų tą jungtuką įdėję prie nejudančias detalės, tai tos rankenėlės šiai problemą neturėtų, apart dantračių.
Nu, bet antranšiai čia irgi atskira tema. Tai jie tai tą problemą nesprendė iki 17 metų. O tai kas su tom rankenom? Jūs nefunkcionuoja? Tiesiog nulūžt laidai, rankena nebeveikia. Ir viskas. Tu tiesiog negali net įti į mašiną. Lipi per keleivę pusę duris. Tai čia tokia buvo, nu, tai, bet tai neišspręsti. Netgi su laidais. Taip pat viską padarai, bet padarai su kitokiais laidais, kitokių kampų, išvedžioja biškį ilgesnės kilpas ir jos laika. Po 3 metus. Neturi problemų. Tai va, rankenėlės įspręsti gali, variklį įspręsti gali, ekraną įspręsti kaip ir gali. Ten programiškai pataisai, kad nerašytų nereikalingų dalykų ir atmintis laiką. Ten korozinius klausimus, kur mašina yra, išspręsti gali. Baterijos drenažų klausimus išspręsti gali. Baterijos dangtelių puvimo klausimus išspręsti gali. Tai va, su S modeliu, su X modeliu išspręsti daug ką gali. Arba su trečiukais daug ko išspręsti neina. Varikliai, inverteriai, sproginėjai dėl programinių klaidų, neaišku kokių net. Šilumos siurblys, kuris šilda žiemą, vasarą šalda 4 metai, trečiukam Y, problemas Tesla pati neįsprendė. Keičia naujom detalėm, bet pirma žiema ir vėl problemas. Tai va, jeigu Tesla pirkti, tai pirkti gali tik tai tą, kurią eiti tvarkyti. Supratau. Tai artimiausias sertifikuotas Tesla servisas yra Varšuvai. Jo. Ir jas taisa, ten taisa mašinas tik šitas, kurios yra nedaužtas ir neparvežtas iš Amerikos. Ai, va šitai. Taip, jeigu tu nuvažiuosi su amerikietiška mašina, ją susiremontavęs, praėjęs techninę ekspertizę, gavęs registraciją, gavęs leidimą dalyvauti eisme, jinai techniškai mašina reikia tvarkingai. Tvarkingai, taip. Ir tu nuvažiuoji į servisą ir sakai, man reikia va čia detalę. Neparduosim, jūsų mašina daužta, nebepalaikoma. Ir ką tai reiškia? Tai jie sistemai mato, kad ta mašina yra... Jie nurašė, išmokėjo draudimą ir viskas, ta mašina šiukšlė yra. Tai dėl to realiai, O pas tavęs šiukšlės virsta automobiliais? Aš techninių dalykų, kas liečia sparnai, išpakliavimai, dažymai... Ne, aš suprantu, tu tik tai vidinę dalį, kas susijęs su programinė įranga. Tai tu esi Lietuvoje kaip išsigelbėjimas. Tai ne viena aš. Dabar jau ir daugiau, aišku, yra entuziastų, bet tu buvai vienas pirmųjų Lietuvoje, kuris pradėjo teikti tokią paslaugą. Galim sakyti, gal ir taip. Ir čia kodėl toks kuklus užrašas ant pastato Tesla servisas taip? Čia buvo spontaniškai gimė tiesiog. Tesla servisas. Čia mano puslapio reklama. Šiaip Tesla taisyti nėra sudėtinga, jinai nėra tokia mašina, kurios eilinis žmogus prisilietęs, suprantantis mechaninę dalį, jos negalėtų susiremontuoti. Gal susiremontuoti važiuoklį, gal pasikeisti guolius, gal pasikeisti tepalus, gal pasitvarkyti mechaninės problemas, kuris mato, jas techniškai netvarkingas. Jinai nėra tokia, nereik bijotos mašinas. Ta prasme, labai, tas žmogus, kuris techninis yra, kuris visą gyvenimą tvarka kitas mašinas, jis tą Tesla pataisęs, su jie viskas yra gerai, bet yra šiai dieną atsiradę tokių meistrų, aš nenoriu ant tų pasakyti žmonių kažką negerą, bet kai kuriem žmonėm taisyti Tesla, tai yra toks kaip garbės reikalas. Vat aš dabar šiandien taisysiu Tesla ir aš esu toks, kad aš jas taisysiu. Kad jas taisyti reikia ir suprasti. Tai yra tai turi turėti bagažą žinių iš daug metų. Elektronika tai nėra tas sakykime... Ir praktinių žinių reikia turėti. O praktika tai yra per gedimus. Tu, kai susiduri su iššūkiais, kai susiduri su gedimu, kurį sprendi savaitę, nerandi tu jo. Tiesiog naktim nesimieg. Nes ten kažkas neaišku ir ten tiesiog visą mašiną tenka išsiardyti. Ir tu tą sužinai, jis pasiliek pas tavęs. Ir tą po to tu panaudoji ateityje. Tai yra, kaip be būtų vis tiek nuo 15 metų, čia 7 metai gauna skaičių metų jau. Jau daug tų metų. Jo. Tai aš skaitau, kad aš tą mašiną žinau. Aš jos nebijau. Manęs daug kas paklausa, kad tu taisai tas mašinas, jos gend, o kaip tu pats važiuoji su Tesla? Aš jos nebijau, aš ją galiu ant kelio susitvarkyti, aš žinau visus niuansus, aš galiu grįžti be priekinę variklę, ta prasme neveikiu. Su neveikiančiu vienu varikliu. Aš galiu atsijungęs chargerį susiprogramuoti grįžti. Aš šiaip turiu visą laiką realiai kompiuterį su savim. Ir kas atsitiktų, aš ten, kaip sakoma, žinau, ką su ją daryti. Tu iš bėdos išbrėsi. Po to yra mašinų tokios, sakykime, grįžtam per tą pačią. Mašiną Amerikoje žmogus sudaužė, lietuvius nusipirka, ją pakėlė, susitvarkė ir Tesla nieko nebeduoda. Pasibaigė sertifikatai, programėlės nėra, tos mašinas matyti negali. Gimė antras projektas.
gimė nuotolinį priežiūrą, to mašinom nesuportinamom. Tai yra... Tai realiai čia buvo antras projektas, kuris gimė prieš 2 metus. Tai yra kabinti tas visas mašinas, taip pat kaip Tesla laiko online, jas irgi kabinti prie savo asmeninę serverį ir nuotolį jas prižiūrėti, parašyti aplikaciją, kad galėtum ją valdyti per nuotolį, žodžiu. Kiek tu tokių mašinų turi? Ar čia paslaptas? Yra, nemažai. 10 ar 100? Gal 100. Po kol kas ta paslauga nemokama. Tiesiog iš... Nu tu pagal visas rinkodaros tradicijas duodi nemokamą, paskui bus abonentinis 5 eurų mokestis. Taip, turbūt. Bet reikia produktą pabaigti iki galo, prie kurio aš niekaip laiką nerandu. Nu, laiko visi mes turime mažai šioje žemėje. Nu, vat keista, kai kiti sako žmonės, vat, aš nežinau šiandien, ką reikės veikti. Aš tokį klausimą savo užsidaviau. Kada aš tokį klausimą turėjau? Kada aš savo kėliau klausimą, ką veikti? Visą laiką gyvenime turi ką veikti. Jeigu tu nedirbi, tu kažką valgai, jeigu tu nevalgai, tu mėgi, jeigu tu turi laisvą laiką, tu eini kažką ar konstruoji, ar projektuoji. Mano toks gyvenimo kredo. O tu turi atostogas? Ne. Neturi atostogų. Aš atostogų per gyvenimą buvęs, kai dirbau prie kasos aparatų Vilkasoj. Buvau 16 metais 2 savaitėm išvažiavęs su šeima į Norvegiją su ta pačia Tesla, tai savo iššūkį padariau tokį. Ar 17 metais dabar galvoju. Ar 16. Žodžiu, spontaniškai. Važiuojam su Tesla į Norvegiją. Ten yra stotelių, krautis bus kur, varom. Visi tokiom akim, kur, kaip su Tesla, tai kaip čia pasikrausi, kur čia grįšim. Vat pabandom. Ir išvažiavam Norvegiją, pravažiavam 10 000 kilometrų. Ir viskas fainiai. Pavyko. Jokių problemų nebuvo. Problema buvo vienintelė. Davažiuoti iki Varšuvos. Nes tuo metu, grįšim prie tos minties, ką aš nekėjau. Infrastruktūra. Dabar visi šauk, sako, reikia pirkti elektromobilį. Tai yra karta nauja, čia reikia naują elektromobilį. Čia visi mes važiuosim su naujos kartos transportu. Blogai su krovimo stoteliai Lietuvoje yra. Kas populiarėja ir vystės, vadinkim, iki 19 metų. Ir po 19 dabar pradėjo masiškai pirkti elektromobilius, tai kas liečia su stotelėm yra visiškai šikna. Taip liaudiškai pasakyti. Blogai. Tai čia sustoja ta plėtra? Sustoja plėtra. Antras kirtis buvo prieš 2 metus skaudžiausias. Pabringa elektra tose stotelėse. Kad ir dabar būtinis vartojimas, sakykime, nupiga ta elektra. Tai stotelėse išlieka ta pati kaina. Tam pačiam Ignity stotelėse kilovatvalandės kaina yra 4 centai. Ir žmogus suskaičiavęs, ne vienas yra, sako, man su Tesla važiuoti 100 km kainuoja 15 eurų. Ir dar reikia laukti. Tai gal geriau pilti benziną ir važiuoti su 10 eurų, 100. Nu, taip. Tai kur tas force stumti tą visą elektrą. Tai čia reikėtų gal, Tauragė tai labai gerai to klausimų pasižymėję. Vis tiek turime, mes 2 greitas stoteles turim. Turim tų lietų stotelių kalną. Kažkaip, čia mūsų miesto to klausimu, merui, dėkui už tai, kad to klausimu Tauragė turi pasižymėjus tom. Kiti miestai neturi, net po šią dieną. Bet jau dabar nemokama elektra baigsis toj? Jinai tegul būt mokama. Tegul būt stotelės po 4 kabelius, po kokį 150 kW galias ir tegul būt ta kaina, vadinkim, kaip aš sakau, biržos kaina, plus uždėkit servizą aptarnavimo kainą. Kad keistų kabelius, nes kabelius reikia keisti, tai yra eksploatacinė medžiaga. O pas mumis Lietuvoje autostradoje tų kabelių niekas nekeičia. Aš kaip čia būdavo straipsnis, iškarpi varė grobėjai kabelius nukarpinų stotelių. Aš kaip sakau, turbūt aš jiem nupirkčiau tortą, kad jie iškarpytų autostradoje visus kabelius, nes tada pakeistų juos į naujus. Nes realiai turbūt nuo 16 metų, kai pastatė, jų niekas nekeičia. Jie visi blogi, visi išdilę, visi aplūžę. Neturi gerą kontaktą, greit nekrauna dėl to, kad varža didelį. Jos reikia prižiūrėti. Tai turėtų būti kaina kažkokia biržas, su kažkokiu ten gal antkainių transportą. Plius servizas tų stotelių. Tada bus patogu važiuoti jas, patogu bus žmonėms krautis ir nebus skaudu.
Tai va tokiu būdu visą tai išpopuliarės. O šiai dienai tai yra blogai. Jeigu tu turi elektromobilį ir reiks stoteliai mušti su kitu tokiu pat turėtoju, kad dėl to kabelio. Nu, kaip išgyvenims už elektrą. Jo. Aš galvoju, gal mes nueinam apžiūrėti Teslą. Rytis aprodys visus niuansus, ten mačiau ir baterija liktai yra, ne? Jo, trečiuko baterija. Tai gal mums bus įdomu pasižiūrėti, kaip Tesla atrodo iš vidaus. Norint perdurti bateriją seną, kiek japonai, sakykime, tą technologiją turi, yra du būdai jos perdirbimo. Tai yra deginant, tiesiog liejimo būdu, meti bateriją, jie ten aukšto temperatūrą išlydi, atskiri metalus, kas reikia ir panaudoja. Antras metodas yra šaltai ją trakuojant, malant. Tiesiog, tai pirma užduotis iškrauti bateriją, kai neturėtų jokios energijos, tada fiziškai ją perdirbti. Kas liečia, kaip čia sako, čia kenksmingas medžiagas, ten visą kitą. Kenksmingas medžiaga gal praktikoje akumuliatoriai yra švininiai akumuliatoriai. Jų perdirbimas, nes švina garai, oksidai visi tai yra, blogai. Ličio akumuliatorius iš ko yra sudarytas? Aliuminis, varis, litis, separatorius, metalinis korpusas, realiai ir chemija, viskas. O švina, ten yra biški, kaip sakoma, gal pavojingiau. Tai, ką aš žinau, tai yra mano nuomonė. Tai problema yra tame. Pirma užduotis - mechaniškai apdoroti, išardyti kažkokią surinktą modulį, nukenksminti, kad jisai neturėtų likutinės energijos, kai jis neužsidegtų tuo metu, kada jį perdirbinės. Tai čia yra didžiausia problema. O atskirti esamus metalus, tai japonai, aš žiūrėjau dokumentinį filmą būtent ličio pramonę perdirbimą, tai 80% medžiagų atgal surenk iš to pačią kiekį, kas čia yra. Tai yra, skaitau, kad labai gerai. Neskaitant tų visų ten kitų šiukšlių, kurios liko ten šlaką pagrindų kažkokį. Čia yra Karma Revero. Čia yra stiprus buvęs Teslos konkurentas. Buvęs? Ar jau nebėra dabar jau? Ne. Šitą firmą bankrutavusi. Šita kiniečių yra, nupirka būtent kiniečiai. Bet pats įkūrėjas, Henrikas Fiskeris, jisai yra 2008 metais pristatė Fisker Karma, kurį važiavo... Tai čia amerikiečių? Amerikiečių. Jisai yra šiaip pats šitas... Užstriga, iš kurios šalies. Pats įkūrėjas. Šiaip mašina gimė 2008 metais. Tarp kitko, jis yra dizaineris Teslos. Henrikas Fiskeris yra dizaineris Teslos. Model S. Ir jie konkuravo. Ir Tesla padavė jį į teismą. Žodžiu, nes skaitos pavogė technologijas. Tai galiu pripažinti, nes aš susidūriau ir su šitą mašiną, ir su Tesla, jos visiškai skirtingas. Jų principai skirtingi. Čia yra elektromobilis su vidaus degimo benzininiu generatoriumi. Tai važiuoji su juo iš baterijos, baigęs bateriją, užsikūrė benzininis generatorius ir tu važiuoji iš generatorius energijos. Ir jisai vėl kraunasi? Jis tuo metu nekrauna. Ne. Bet jis važiuoja būtent iš generatorius. O kas liečiant konstruktyvą, ten inverteriai, žodžiu, aplamai, multimedija ir visi kiti dalykai visiškai nieko panašaus į Tesla. Patys principai yra kitokie. Tai aš neskaitau, kad Fiskeris kažką nukopijavo nuo Teslos ir panaudojo savo mašinai. Įdomi mašina ši. Kas liečia vairavimo kokybę ant kelio, tai... Bet kinai dar gamina jas, ar ne? Kinai gamin, bet mažais kiekiais. Bet gamin principai iš likutinių detalių. Nes 20 metų mašinų yra 12 metų detalės. Jie nupirka bankrutavusią įmonę su sandėliu detalių ir pagamina šitų mašinų, jie neklystų. Bet jas gamina kur, Amerikoje, ar jie parsivežė į Kiniją viską? Ne Amerikoje tikrai gamin. Greičiausiai, nesidomėjau, kur gamin, tikrai. Tiesiog kažkaip net nepagalvoju apie tai. Pirmą šitą Karma Revero, jie išleido 17 metais, pagamina 600 vienetų šitų mašinų. Po to patobulina priekį ten, laukia, kur stovi. Kokia mašinos kaina yra šiandien? Šitos? Rinkoje prasideda nuo 30 000. Bet jos nykstančiais. Jų Fisker Karma gyvų likusių pasaulyje 1200 vienetų. O buvo pagaminta 2500.
O Karma Ir Revero. dvi čia Tauragiai stovi. Čia, kaip, čia ne mano. Nu jo, bet šiai dienai. Nu jų irgi nieks netai sakyti. Serijų tai nėra oficialių. Nėra. Olandijai. Dar toliau. Olandijai yra oficialus Karma servisas. Tai yra kiniečių servisas. Jie tipo prižiūri Fisker Karma, bet detalių netiek, nes jų tiesiog nėra. Tai trečiuką didesnį bazį. Viskas viduje yra trečia modelė, tik tiek, kad nėra aukštesnė. Kaip sakiau, jos yra kaip pasakyti, čia sugedus ją reikia taisyti, negyvai dabar. Jin yra nebrangiai pagaminta iš pigių medžiagų, nebrangus elektromobilis, kuris suteikia, kaip pasakyti, jie padarė tokią Teslą, kurią galėtų įpirkti didumą. Jie tikės tos kokybės, kuri buvo iš šios modelio, bet jos ten tokios nėra. Aplamai Teslų nėra kokybės šiaip. Kaip salono kokybės, garso izoliacijos kokybės. Jie padarė labai gerą powertrainą, tai kaip aš minėjau, baterija ir varikliai. O kad ten, sakykime, kaip BMW įsisėda, ten medžiagas geras, ten viskas, odas, sėdynės patogias, Teslai taip nėra. Jie galvoja, kad nereikia triukšmo izoliacijos, nes nėra kam triukšmauti. Jeigu Tesla būtų su dizeliniu varikliu vibruojančiu po kapotu, tai tų problemų su laidais būtų dar daugiau, nes jinai visą drebėtų. Ten kokios Volkswagenuose laidai net nuo dizelio prasitrina iki varę. Yra tam tokių niuansų. Nieko nėra amžino. Su numeriais būrim. Tai kiek tu Teslų turi? Teslas turiu 3. Žmona važinėjęs ir 2 tokios yra. O kam tau tiek Teslų? Čia tokia konstruktorius toksai. Aha. Tiesiog. Bet čia neregistruota. Ai, neregistruota. Nuo 19 metų šią tokią darau rankų darbą. Aha. Tas, kas rudijai išdažyta yra miltelinių, tas, kas yra blogai pataisyta yra, tokia hobinį mašiną, kaip sakau. Tas yra geri, man jie patinka. Jie tiesiog su gera aura, su gera mintim yra gimusios mašinas. Aplamai Tesla skirta važiuoti yra geriem keliam. Jinai bijo žvyrkelių, daug purvo patenk ten, kur nereikia patekti. Dėl to šiandien atsirand problemas. Žodžiu, ten, kur sterilu, ten Teslai patogu. Taip. Ten, kur ūkininkai dirba, kur daug žvyrkelių, duobių, ten jau geriau. Tesla žmonės, kur nusiperka ir važiuoja vieškeliu namo bent po kokius 2 kilometrus, jos realiai yra pasmerktas. Arba turi leisti pinigus aptarnavimui, tai yra valymui po kiekvienos žiemos. Čia kalbu aš apie bateriją. Baterija turi apačioje vožtuvus. Ir jie, kaip kvėpuojantis yra. Baterija, žodžiu, vėsa per viršutinį vožtuvą įtrauki orą. A kada tu ją krauni ir važiuoji, jinai šil ir per apatinius vožtuvus jinai iškvėp. Ir jeigu ten prisiverš žemių, molę, purvą, jie neužsidaro. O tuo metu, kada jūs įvažiuojate į kokią balą ar per pelkes, tas vanduo žliaugia vidų. Drėgmė, ta prasme, kaupės viduj. Čia bloga žinia Teslos turėtojam. Visos mašinos turi problemų. Tesla neišimtis. Tai taip. Tai čia tik tiek, kad jinai kitokia, gal. Jinai atsirado gal po 22 kažkurios vietos. Lietuviškas meniu, o iki to? Lietuvišką meniu iš tikrųjų išvertė mano dukra. Tai buvo karantino laikotarpis, tai buvo laisvą laiką daugiau, aš jai daviau užduotį. Daviau techninę, kaip pasakyti, paketą iš vidaus programinės dalies anglų kalbos ir sakau, padaryk tokį. Daviau mažai dukrai ir didžiai dukrai. Jos abi išvertė tą kalbą. Išvertė realiai per 2 mėnesius kalbą. Taip, pribėgdamos. Bet didžioji dukra, kažkaip, nežinau, techninę kalbą išvertė teisingai, suprantamai. Tai pirmoji lietuvių kalba, kuri atsirado Teslai, tai buvo mano dukros dėka. O kas liečia apie Teslą, tai sako, Tesla, čia tas S modelis labai seansas, čia žodžiu, sens modelis. Tesla taip, jinai 12 metų atrodė taip pat kaip šita,
ir realiai 20 metų, atrodo taip pat. Tik tiek, kad jos skiriasi, viduriai. Ir protas. Viduriai daugiau. Vairės tas pats, panelė ta pati, sėdynės 3 kartas buvo. Pirmas tokias plokščias, po to Rekaro ir po to va šitos 3 kartą tokia jau patogesnė. Tai va, o ką toliau? Pabandom, kaip ant trasos bus. Pavažiuot. Keičia, kai jinai biški yra galingesnė. Jinai šiaip biški čia kitokia yra. Čia toj mašinai nėra taip, kaip būna iš gamyklos. Čia. Kaip sakoma. Prisisegėm ir bandysim. Čia neišskristi. Režimų paskutinė nejungsim. Nes kilovatų, kaip pavyzdys, yra 620. 620 kW. Tai. Oh yeah. Nu, pabandom. Oh my god. Čia nebuvo dalis. Dar galėčiau pašildyti bateriją. Ir daugiau kilovatų, bet gal ir užtek to, ką turim. Niekada nebūčiau pagalvojęs, kad mašina. Nebūčiau pagalvojęs, ir aš. Tai nebūtinai nuo nulio. Tai paspaudė va taip ir važiuoji. Čia yra, sakau, biškin kitokia. Nes priekį... čia švelniai tariant kitokia. Čia kaip į reaktyvinių kokį įsėdi. Šiaip jos ir stokinės su 315 kW, su 470 kW jos važiuoja irgi labai gerai. Aš jaučiu, kad man biški kojas aptirpa apačioj. Gatašką palėti. Žodžiu. Tai va Tesla tom, ta trauka, ta tyla, to dinamiškumu žmonės ir patraukė. Čia buvo jos arkliuks, kurie žmonės nepripratę prie to buvo ir įsėdė pirmas iki naujoj mašinai, pabandymo metu taip pravažiavo į viskas. Ir žmogus tos mašinas nori. Dėl to, kad jin yra kitokia. O tai buvo pagrindinis, aš kaip sakau, žmonių pasąmonėse Tesla padarė tokį, vadinkim, dalyką, kaip jie gamina tuo metu nuostabų elektromobilį, kuriam lygių tuo metu niekur nebuvo. Jų gamina nedaug, jinai buvo brangi ir visiems svajonėse buvo Tesla. Tai va ta Tesla po to, tas svajonės, kaip sakoma, žmonės realizavo ir prisipirko 3 modelių, su kuriais nėra taip gerai. Jie ten tokie biški yra pigesni. Tai va, čia Tesla sužaidė ant to. Ir jiem pasisekė. Jie padarė X su Falcon durim, toks, gražus modelis, gražiai atrodo iš šono, bet gyvenime jis nelabai praktiškas. Jis šaltas žiemą važiuoti, jisai sunkus, jis mažai nuvažiuoja, daug energijos valga. Kėbulo konstrukcija silpna, nes jie uždėjo ant tos pačios bazės iškeltą kėbulą su galinėm tom pakeliamom durim, kurio laikymo vyrių konstrukcija per vidurį, kur susijunga. Jis nėra stipri. Ir su X užvažiuoju atbulą su galiniu ryton bordiūrą ir galinės duris nesidaro. Jis kažkaip netaip supranta, ne? Susisuk kėbuls. Ten bazė ta pati kaip esu, viskas tas pats. Tie patys blokai, tie patys ekranai, tie patys varikliai, tie patys realiai, viskas taip pat yra. Tai nieko nepakeitė. Jie tik uždėjo šiltnamį ant viršaus, su kitokiom durim. Mašina talpi, taip, viskas gerai. Bet jinai, važiuoti šaltam klimate, Kalifornija gerai su jie. Šilta, raityti ten po miestą, ypač labai moteriai patintos mašinas. Tai viskas labai gerai. Bet žiemą, kad yra šalt, yra 2 pečiai po 6 kW. Tu duris pakėlė, vaikai išlipa, pro didžiasias duris, visas šaltis įsik mašinoje, šiluma visai išėjo pro viršų ir vėl 2 pečiai šilda visą saloną. Papildoma energija. Ir energija tokia, kad, kaip pavyzdys, normaliai mašina naudoja 216 W kilometrą. Aha. Tai su 21 kW galite važiuoti 100 km. Tai X naudoja 700 žiemą. Oho. Tai kaip sako, tie žiema ir mes niekur nenuvažiuosim, tai X labai labai gerai tinka. Mes turėsim elektromobilį, ateis žiema ir mes tikrai niekur nenuvažiuosim. Tai va, esas, kas liečia, sakykime, esą, tai žiemą aš nematau didelios problemos. Jeigu tai visą laiką tu laikai tą mašiną ant laido, jinai šildos bateriją, jinai ją prisižiūr, tai ką tu vasarą sunaudoji ant klimatą, ant šaldymą, tai tu žiemą naudoji ant šildymą. Plus žiemą visą laiką žmonės dedas mašiną su vairėsiniam padangom, taip, sukibimo, kaip pasakyti,
sąnaudos yra mažesnės su tais ratais žieminiais nei vasariniais 21 ir plačiais. Tai tas skirtumas tarp žiemos ir vasaros, nu gal kokį 70 km mažiau nuvažiuoju. Nuo 350. Kai daug kas čia sako, va su Tesla mes čia nuvažiuosim 500, ten kiek rodo užsikrovus, jinai taip nebus. Jinai nerodo. Realiai tiek nenuvažiuoja, kiek užsikrauna. Nebent išjungsi visus šildymus, šaldymus ir važiuosi kokie 80. Jeigu važiuosi lėčiau negu palei ženklus, Tesla nuvažiuoti 85 bateriją 400 realu. Su šimtinė baterija, su naujais varikliais magnetiniais, nu, su pastovių magnetų varikliais. Tai nuvažiuoti netgi 500 galėtum žemiau negu palei ženklus. Nu, vat kai važiuotum kokį 70. Bet jeigu važiuoti su normaliai, vyriškai, šimtuku autostradui, nu, viršijant, sakykime, 10 km greitį, leistinuose vietose. Tai nuvažiuosi visą laiką su šimtinė baterija 400. Bet tikrai ne 500 ir ne 570, kur skelbimuose prirašyta, kad ten mes užkrausim ir mes ten nuvažiuosim į kažkur. Tai va tokia Tesla. Nu. Garso izoliacija šitoj mašinai yra išklijuota. Ir žmonės tie, kurie nori komfortą, kur nori tylos, kad ten nieks negrįždėtų, ten netraškėtų, tai viską reikia išardyti ir viską suklijuoti. Nes nauja mašina tai padaryta nėra. Jūs padaro tokius dalykus, ne? Ne, aš tai darau, aš savo dariau, bet žmonės važiuoja į kompanijas, kurios žodžiu, tom užsiim, tai tą saloną išarda, suklijuoja vibroizoliaciją, paraloniukus viską sužiūrų, kad nieks negrįždėtų, netraškėtų, nešniokštų, tada mašiną pavirsti tokią kaip į BMW. Bet tai papildomai kainuoja, tai mašiną, jeigu nusipirkai ten dabar, nežinau, kiek 30 000 mokėsi už eskę tokią, gal daugiau biškį dabar. Tai dar 2000 reikės įdėti į saloną visą garso izoliaciją. Taip, nu, čia tą kainą pasakiau tokią, kokią man pasakė Kaune, kur žmogus dėjos. Tai, bet kokybės tokios nėra, kaip žmonės labai pripratę. Turėjo BMW, nusipirka Tesla. Nu, čia viskas taip, kažkaip tos kokybės norėtus už tokią kainą. Nu jo. Gerai, viskas, turi mane. Ačiū tau labai. Ačiū jums. Labai buvo įdomi kelionė po tavo pasaulį, po Teslos pasaulį. Tai ačiū dar kartą. Linkėjimai visiems projekto 518 dalyvių. Ačiū, kad sekat, žiūrit ir spaudžiat like. 2 like. 2 like.